Audrius. Algis. Sveiki. Sveiki, ačiū, kad remet. Laukiam bombardmento gerų ir blogų žinių, aišku, daugiau gerų negu blogų. Aš ne, mes pradėsim šiandien visai ne nuo Ukrainos, bet tiesiog į susijusią temą vis tiek. Tai yra Lenkijos ginklavimosi programa. Čia pas mus gal ir buvo kiek rašyta, bet matai, pas mus galbūt labiau kreipama dėmesį į tai, kiek ginkluotis Lenkija įsigyja. O čia skaičiai yra iš tikrųjų įspūdingi. Tiesiog va, čia ta, iš Lenkijos televizijos žinių, taip paėmiau bendrą vaizdą, tai yra 1000 tankų K2, tai čia korėjietiški tankai. Šalia jų dar 250 tankų Abrams, čia tai, kas planuojama naujai įsigyti. Turėkime galvoje, kad Lenkai dar turi 2,500 leopardų, ten 2,75 atrodo, bet dabar tu įsivaizduoji, vadinasi, Lenkai turės maždaug 1500 tankų. Aš nekalbu apie tuos T-72, kuriuos jie dabar vėl toliau modernizuoja, bet šiaip akivaizdu, kad jie nuėjus į Ukrainą. Šalia to jie perka 32 F-35. Čia labai daug čia. Šiaip jau, kaip tokių lėktuvų, tai yra daug. Čia kar tik nedaugiausia Europoje bus dabar. Ne, kiti daugiau yra. Čia porą žodžių apie tai vėliau bus. Šalia to, kadangi vis tiek F-35 yra brangus ir jų skrydžio valandos yra žvėriškai brangus, Lenkai vėl Korėjoje perka 48 FA-50. Tai yra korėjietiškas toksai, kaip čia labiau pavadint, ar peraugęs mokomasis lėktuvas, ar nedaugęs smogiamasis lėktuvas. Bet kuriuo atveju jisai gali nešti praktiškai pilną kovos lėktuvo ginkluotę. Tai ir valdomos bombos, ir raketos, ir visai, ir kas tik tai nori. Bet tiesiog jis yra, palyginus su F-35, jis yra tiesiog pigus. Tai turint galvoje, kad Lenkai dar turi ir F-16. Tris eskadrilės. Jie taip pat prieš savo jau turimų ir gaminamų krabų, o tai yra haubicų, perka ir iš korijiečių 672, dar kartą, 672 haubicas K9. Tai tiesą sakant, pagal savo techninius duomenis, aš žiūrėjau čia prieš porą metų, kada Suomiai ir Estai kartu pirko irgi K9. Iš esmės, jinai yra to lygiai Panzer haubicai. Pagal savo visas charakteristikas, tik tai tiek, kad ne Korėjoje gaminam. Taip. O šalia to, kaip jau mes aptarinėjom, jie perka 500 HIMARS'ų. Aš jų, aišku, 80 baterijų bus supranti. Nu, čia, plus, jie, šalia jau turimų Patriotų, tiesiog šalia jau tų, kurį įsigyti, jie perka dar 6 Patriotų baterijas. Ir čia reikia turėti galvoje, kad Lenkai perka Patriotų baterijas tokioj kombinacijoje, kad jie jas gali iš esmės patrigubinti, įsigydami tiesiog papildomus paleidėjus. Tai yra, jie perka daug daugiau ugnies valdymo ir valdymo retransliavimo stočių prie tų baterijų, kad tiesiog, nuperki dar papildomai tiesiog paleidėjų ir tos baterijos dvigubinas arba netgi trigubinas. Čia toks jausmas, kai žaisdavai strateginį žaidimą ir tau labai gerai sekasi. Žinai, prisigamini labai labai daug kariuomenės, kad jau eitum ten kaip volas. Tu supranti, netgi Lenkijos kariniai ekspertai, jie kol kas, taip sakant, ne iki galo dar savo akim tiki. Taip. Nes tai yra iš tikrųjų milžiniški kiekį ginkluotės. Aišku, tai yra sudėliota į ateitį, tai jie bus taip pat tiek kitais metais ar dar kitais metais. Bet vis tiek tai yra į perspektyvą ir į pakankamą artimą perspektyvą. Tai yra, kalbėkime tai, kad tai visą tą ginkluotę įsigys turbūt per kokį dešimtmetį. Tai yra labai greitai, iš esmės. O tai reiškia, kad jie turės išskleis dar vieną šarvuota divizija, pabrėžiu, divizija. Pas juos dabar yra 4, jie garantuotai turės dar ir 5. Nes tiesiog priešingų atveju tokio kiekio ginkluotės, prasmės nėra daryti. Ir dar vienas dalykas, kas vėlgi yra akivaizdu, kad Lenkai tiesiog daro išvadas iš karo Ukrainoje ir jie supranta, kad ginkluotę reikia turėti sandėliuose, o ne karo metu bandyti gauti papildomą, nes vis tiek ginkluotė yra naikinama. Ir tiesą sakant, aš manau, kad ir mūsiškiam reikia apie tai galvoti. Nes gerai, mes turim tą 16 Panzer haubicų plus 5 treniruotim ir atsarginiam dalim, vadinasi, jas teoriškai galima pervesti į kovinės, arba kovinės jomis atremontuoti, bet tačiau vis tiek tai palyginus yra nedaug. Batalionas Cezarių, jisai pas mūsų atsiras
labai gerų atveju po 5 metų, greičiausiai po 7, aš taip esu realistas. Nes nepamirškim, kad mes stovime eiliai ketvirti, tai yra pirmiausia prancūzai save papildys, to, ką jie atidavė Ukrainai, paskui yra danai, paskui yra čekai ir dar ten kažkas tai stovi eiliai priešais mus. Bet čia, sakau, čia yra tiesiog, na, taip, lenkai visiškai akivaizdžiai nusprendė tapti iš tikrųjų Europos Turkiją, pavadinkim taip, tai yra turėti didžiausią ar geriausiai aprūpintą kariuomenę šalia to. Lenkai perka ne iš vokiečių, kas yra labai svarbu šiuo atveju. Jie pasirinko ginkluotės gamintoją, kuris yra pirmas dalykas, ne europietis. Tai yra tik manyti, kad korejiečiai dėl kokių nors Europos Sąjungos vidaus žaidimų staiga nuspręstų blokuoti lenkams tenai ar atsarginių dalių tiekimą ar dar kažką, tai na, tiesiog na, klausimų nėra. Antras dalykas, Pietų Koreja, tai vienas iš pačių geriausių Amerikos sąjungininkų. O trečias dalykas, kas turbūt esminis šitam dalykui, korejiečiai tą ginkluotę, tai yra, jie iš pradžių lenkam parduos, kai sakoma, tai kažką tai greitųjų, ką pas save pagamins ir netgi tai, kas pas juos, kai sakoma, jau pagamintas nuovi. Bet jie šiaip jau planuoja perkelti gamybą į Lenkiją ir Lenkai tai gamins pas save. Tai yra stovės Korejos tentos gamyklos, bet jos stovės Lenkijoje. Čia tokie tektoniniai pokyčiai yra šitoje. Bet tai būtent, tai čia yra, iš vis yra kosminis mokytis, nes supraskim, kad šiai dienai nu, Europos arsenalas yra Vokietija. Tu matai, memas dabar vaikšto Lenkiją prašantį, Lenkijos sparnuotas husaras, prašo korejiečių, kuris irgi atitinkamas iš karžygistų laikų. Jis sako, jo, mes pagaminsim, ir čia pat vokiečiai toks taip, liūnas veidelis. Šiaip jau vokiečiam čia yra čia jau net nešlapių skudurų, aš nežinau, ko čia prasnūkė. Patys kalti. Taip, jie yra patys kalti. Ir tai, aš dar iki visų šitų dalykų esu girdėjęs, kad apskritai šiais laikais, po to, kai Europa de facto deindustrializavosi, ir tiesą sakant, Europoje niekados nebuvo didžiulių gamyklų. Didžiulės gamyklas, kurios galėjo leisti milžiniškom serijom tame tarpe ginkluotę, turėjo amerikiečiai. Europa visada buvo, na, mes įsivaizduojam, kad ten visi tie, žinai, Krauss, Maffei, Wegmann, Krupp ir panašiai, kad yra didelė. Aišku, palyginus su mumis, tai yra milžiniški. Bet palyginus su tuo, kokios gamyklos bent jau anksčiau, žinai, iki to, kai amerikiečiai pradėjo masiškai iškelinėti viską į Kiniją, tai ką turėjo Amerika, kokios būdavo Fordo gamyklos, kokios buvo General Motors gamyklos, tai tiesiog net nepalyginami dydžiai. O štai Pietryčių Azija iki šiol yra pajėgi gaminti masiniam serijom. Ir vat korejiečiai šitą dalyką kelia į Lenkiją. Ir Lenkija iš esmės tampa karinė prasme, netgi sakyčiau strateginė prasme, nepriklausoma nuo vokiečių ir prancūzų tų pačių. Labai gerai, klausimas, kurio negaliu neužduoti, bijau pamiršiu po to, o kaip su logistiniu košmaru, jeigu yra tokie tankai ir dar 250. Žiūrėk, yra tas dalykas ir Lenkai apie tai jau seniai diskutuoja, kad pas juos vienu metu buvo ginkluotėj ir Leopardai 2A4, ir Leopardai 2A4 PL, ir Leopardai 2A5 ar 2A6, jau tiksai nepamenu, ir T72, ir T91 tvardo, tai yra modernizuotas šitas dalykas.